Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Sveiki gyvi, kaip ir kiekvieną savaitę, su jumis sveikinasi laida apie futbolą, skrieja kamuolys, kiek kitokį sudėtimi šiandien esame susirinkę, su tik tai aš 15 minučių žurnalistas Marius Bogdonas ir mano kolega Gautrys komentatorius bei tinklaraščio 11 bendraautorius Karolis Dudėnas. Išvykę yra mūsų kolegos, tiksliau vienas kolega, Aurimas Tamulionis, išvykęs į Paryžiaus olimpinės žaidynės, tai... Jo nėra čia toj tradiciniai vietoj viduryje. Mūsų bendraautorius, taip pat Rytis Višniauskas, irgi dirba su olimpinėmis žaidynėmis ir šiuo metu netgi mano žiniomis komentuoja krepšinio rungtynės. Tai irgi negalėjo dalyvauti, bandėm derinti čia tą laiką šią savaitę ir į vieną, ir į kitą pusę. Galiausiai susėdome su Karoliu ir pakalbėsime apie futbolo dalykus, kurie įvyko per pastarąją savaitę. Svarbiausius įvykius, pažiūrėsim, kaip čia mums dviem seksis retai, kada būna du žmonės, kurie kamuolį, aš pagalvojau, kad yra tik tai turbūt porą kartų gal buvę, kai... Aš tai nesu niekad buvęs dviese, su niekuo. Gal ir aš, žinok, nesu, bet man atrodo, kad Aurimas su... Gal nekritausias nesu niekada, kad būtų su dviese. Su Mantu lyg tai, man atrodo, gal jo yra kažkurį atvejį taip padarę. Nu, pažiūrėsim, kaip čia mums seksis, galbūt trumpesnis bus epizodas, kiek gal kas džiaugsis, kas liūdės, nu, matysim, kaip čia seksis. Nėra Aurimo, bet vietoj jo matom mūsų rėmėjus, tai yra žolinėlio ir etno arbatų produkcija. Ir reikėtų pasakyti, kad mūsų draugai yra One Life LT parduotuvė, kurioje galima rasti visą žolinėlio, etno, švenčionių vaistažolių asortimentą už labai gerą kainą. O su nuolaidos kodu skrieja kamuolys, be jokio tarpo, tiesiog mažosiomis raidėmis skrieja kamuolys. Dabar ten gausite ir papildomą 10% nuolaidą prie jau esamų visų nuolaidų, tai siūlome pasinaudoti šią akcija ir ką, ir pradėsim turbūt laidą ir šiandien pirmiausia turbūt gal šnekam apie europinės kovas, lietuvių pasirodymus europinėse, jau senokai buvo visi tie įvykiai. Daugiau nei savaitę prabėgo praktiškai nuo pirmų pačių rungtynių. Jo, ir šiandien vat įrašinėjom trečiadienį, tai reiškia, kad atsakomasis rungtynės vėlai vakare Balstogėžais, Panevėžys su Balstogės Jagiellonija 0-4. Pirmasis rezultatas Panevėžio aukštaitijos stadione praėjusį antradienį. Kokie tavo įspūdžiai, Karolį, iš to mačo, ar rezultatas, Vrevina sakė po rungtynių, kad rezultatas, kad ir kaip keistai beskambėtų, bet yra teisingas. Ar tavo nuomonė taip ir yra? Nu, turėjau šiaip visai nemažų lūkesčių, Panevėžiui, ypatingai po to pirmo sėkmingo etapo ir šiaip prisiminęs, kaip dažnai lenkų klubai pasirodo europiniuose turnyruose ir pasirodo dažnai netgi ir prastai. Tai kažkaip galvoju namuose, ant tokios geros europinės bangos, nu, Panevėžys tikrai pasirodė solidžiau, bent jau rezultato prasme, žaidimo prasme, tai turbūt tikėjausi, aišku, kad lenkai be abejo bus geresni, bet, na, tikėjausi nuoširdžiai tikrai, kad bent jau galbūt kokias lygiasias pavyks namuose išspausti ir tada jau viskas kelias į Balstogę ir spręstusi reikalai šį vakarą, bet į Mazas, na, turėjo kitokių minčių ir iš tiesų, na, visiškai sutaršytas Panevėžys, ta rungtynių pradžia tarsi gal ir tokia visai neblogai buvo nutikinti, atrodė, kad tikrai galima žaisti ir apylygės rungtynės, bet visgi nu, turi tos kokybės, matėm, nors ir tik pradėjo dar sezoną, bet akivaizdu, kad nu, kai kurie žaidėjai vienių tuo individualių meistriškumu pranoksta gerokai Panevėžio atletus ir šiaip labai patiko paskutinis įvartis, labai kokybiška kontrataka ir labai gražiai taip vienu lietimu paguldytas kamuolys į kampą, tai turbūt viskai vertinus griežtas trenerio pasisakymas apie rezultatą, gal tiesiog labai jau gera buvo ta realizacija Lenkijos komandos, reikia pripažinti, ir tai įvarčiai, kai kurie tikrai labai kokybiški buvo, bet na, gaila Panevėžio iš tiesų, gaila, kad tas, na, bent jau žygis čempionų lygoje pasibaigs, panašu, kad šiandien jau oficialiai,
Bet lieka dar tų etapų, lieka dar tų galimybių papulti ir nu, dar tikrai ne viskas yra prarasta. Bet aišku, namie tikėjausi truputėlį geriau, geresnį rezultatų. Faktas. Jo, man irgi atrodė, kad žinai, ta pradžia, va, kaip tu sakai, nebuvo tokia prasta, bet kaip pažiūri per pirmą pusvalandį, atrodo rezultatas jau 0-3 ir jeigu ten išėjai turbūt prieš tokį varžovą, kuris yra laikomas favoritu, vis tiek tu tikiesi, kad na, to greito įvarčio nepraleisi ir atrodo tikrai tos pirmosios bent 10 minučių iki to pirmas 15, man atrodo, įkrito tas Ilmazo įvartis ir tu žiūri, pusvalandžio jau galvoji, kad viskas 0-3 ir galvoji, kad čia gali būti labai baisus dalykai. Iš kitos pusės tie įvarčiai, kuriuos praleido, jo, jautėsi ten, pavyzdžiui, antrą įvartį, ta, kur užkabino ta kokybė visiškai ten atrodo, žinai. Tai tokiuose mačiuose, man atrodo, kad turi truputėlį jau net ir sektis Panevėžiui, kad tu, na, tiesiog tuose epizoduose, kur tokie yra 50-iniai ten, 50-50, nu, tiesiog varžovam arba nesisektų, arba Panevėžiui truputėlį kažkur ten sėkmė šypsotųsi, dabar atrodo, kad, na, netgi ir per pigus truputėlį tie įvarčiai, taip kokybės Lenkų komanda tikrai turi daugiau, meistriškumas geresnis, žaidėjai vėlgi, nu, kaip žaidžia su kamuoliu, tu matai tas spaudimas vėlgi, išėjimas į atakas netgi panevėžiečių, toks labai aišku, buvo aiškus planas, kad turbūt, na, žaist per kraštus, kas puikiai veikia ir rungtynėse su Hoiko, bet šį kartą, nu, vėlgi labai gerus krašto gynėjus vėlgi pasiūlė, nu, kraštuose žaidusius futbolininkus Lenkai ir suspėdavo be jokių problemų ten vėl greitai nutraukti tos visus išpolius ir tikrai, na, aišku, kai viską taip žiūri turbūt, ten vėlgi tas trečias įvartis, kur Dubra iš pat pradžių atrodo pralaimi tą dvikovą, tenais lysta, po to tarsi pasivėja varžovą, tada vėl nesužaidžia tokios, atrodo, pavienės klaidos, kur nu, būtų galima tokiose mačiuose jų turbūt išvengti, bet vėlgi, kai tu esi visą laiką priverstas gintis, tai nu, faktas, kad tie epizodai, tas spaudimas sukuriamas ir tai jau varčiai sukrito. Šiandien skaičiau, kad Vrevenas 5, sako, 10% kol yra, tai reikia tikėti ir kitaip nebus, bet man atrodo, kad čia netgi 5-10, čia dar optimistiška, man atrodo. Jo, kažin, ar 5-10, čia turbūt reikia tai pasakyti, bet 5-10% vargu ar tiek yra belikę panevėžiečiam ir man atrodo, kad vėlgi su Lenkijos žurnalistu kalbėjau į Balstogiai dirbančių šiandien, tai jisai kažkaip klausė, ar dabar jau po šito pralaimėjimo yra Panevėžiui svarbiau lygos reikalai, ar yra svarbiau čempionų lygos, nu šitas bent jau mačas ir sako, ar žais pagrindinę sudėtimi, ar rotuos, bet man atrodo, kad na, eksperimentų per daug aš galvoju, kad nedarys ir tikrai, nu man atrodo, kad vis tiek galbūt net ir lygiasias būtų galima iškovot kur prieš varžovą, kuris turbūt jau irgi gal pasitaupys. Manau, kad irgi porapos vis tiek taip, rezultatas yra padarytas, viskas yra aišku. Tai aš įsivaizduoju, kad na, Lenkai tikrai nebus jau tokie motyvuoti, nors aišku žais pilname stadione visas 16 tūkstančių su viršum vietų parduota. Aišku, jam istorinė akimirka, pirmą kartą žaidžia Čempionų lygos turnyre Balstogės klubas. Tai nu, aš užpildė ir Panevėžio stadioną, ne, užpildęs ir savo. Jo, bet tik tai, žinai, galvoju, kad, pavyzdžiui, jeigu Balstogiai būtų tas konkurencingas rezultatas, tai šiandien turbūt būtų ir daug žurnalistų lietuvių nuvykę į jo, ir tą patį sakiau. Kas šitie yra bevažiuotų. Tam Lenkų žurnalistui taip. Ir vėlgi, na, ir tų sirgalių būtų žymiai daugiau iš Panevėžio, turbūt, jeigu ta viltis Rusentų dabar, nu visgi reikia pripažinti, kad čia visi klausimai yra atsakyti jau po pirmosios dvikovos ir šiandien ta akistata formalumas. Iš kitos pusės reikia pasakyti vėlgi tą patį sakiau ir tam Lenkų žurnalistui, kad man atrodo, kad vis tiek prioritetas dar kol komanda yra gyva Europoje, tai tol ir bus europinės tos batalijos. Turbūt tas atotrūkis A lygoje tų varžovų nėra toks didelis ane, tipo, kad jo, ir aš manau, kad vis tiek yra fokusas, na, ypatingai žinant, aišku, antrame etape vėlgi, na, gal ir nebus lengva Panevėžiui, nu, antrame etape, tai Europos lygos atrankoje.
Ane... Nu, tai dabar visi turbūt varžovai, aš įsidoju, laukiantis turėtų būti vis tiek pajėgesni už Panevėžį, aš taip įsidoju. Jo, jo, bet, bet pavyzdžiui, konferencijų lygoje, tai man atrodo, kad dar visai sukritus burtam galima sulaukti. Nu, turbūt, aišku, vėlgi Panevėžys, kai neskirsi tą komandą, tai turbūt jiems vis tiek tikėtina, kad gali pult rimtas oponentas. Jo, tai va, tai va matysim, kokia, kokia situacija bus, bet man atrodo, sakau, kol, kol Panevėžys žaidžia Europoje, tai, tai ir Vreveno, ir turbūt klubo vadovų visa, visas fokusas vis tiek yra į... į, į... Tų žaidėjų daug turi, aš jau pakankamai palyginus, tai gal, nu... Ir vėlgi, žinai, kaina tų rungtynių kiekvienų čia, sakai, tik yra vienerios rungtynės ir iš karto kaina yra jų, jų didelė, jeigu tu sužaidėjo. A lygoje, kad ir kaip keistai beskambėtų, aišku, klubas yra šiuo metu paskutinis ir, ir faktas, kad na, ta paskutinė pozicija iš karto nugrumizdintų į pirmą lygą, kas man vis dar sunku patikėti, kad galėtų taip... Bet žinai, tas psichologinis toks yra, man atrodo, truputėlį toks, kol tu vis dar kažkaip esi paskutinis, man atrodo, tu tokiom kaip sunkesnėm kojom, man atrodo, gali būti šiek tiek žengi į aikštę, ne? Būtų jie dabar kokie 7-8, ne? Tai būtų, kad ir arti tu tos apačios, nu, bet tu bent ne paskutinis. O dabar tu kažkaip esi paskutinis ir, ir, ir kažkaip jau kurį laiką... Tai man atrodo, psichologiškai tai tikrai, sunku, jo, tai tą rodo turbūt ir tie rezultatai, kad nu, komanda, va, nu, žinai, rungtynėse va, dabar su, su džiugu vėl atrodo lyg, tai nu, tikrai nelengvos rungtynės ir to, prieš tokį tikrai gerą varžovą pasakysiu, visgi Lipskis tikrai labai gerus namų darbus buvo pada. Ir tu atrodo, du kartus pirmauji čia lyg tai jau kontroliuoji, viskas jau, jau reiktų, nu ne, nu niekaip vis tiek ne. Sunku užkrenta, tie turbūt ir psichologiniai šalmai ten ir... ir na, sudėtinga komandai, tai tai bus įdomu iš tiesų ir ir, ir, ir nežinau, nu, Panevėžys, ką žinau, ar Devega, beje, rungtynėse savaitgalį patyrė, patyrė traumą, tai vėlgi yra svarbus, svarbus, Vrivena sakė, kad trauma, ne, neaišku, kiek jinai ten, tai, tai bus svarbus, nes tikrai pastaruoju metu neblogai žaidė visgi. A, jo. Svarbi komandos dalis, nu, bus matyt, Panevėžiečiam linkim sėkmės, kad jeigu lygiosios būtų, tai manyčiau, kad tikrai labai na, labai solidus. Koeficiento taškelių šiek tiek Lietuvo irgi. Jo, tai, tai čia būtų labai geras rezultatas, nu, po to matysim, kaip komandai seksis. Bet dabar aš galvoju, ar jau yra aiškus sekantis oponentas. Jo, yra aiškus ir tai yra Sofijos... A, tai galima. Ne, ne, Sofijos CSKA, tai Žalgiris žaidžia su tai. Sofijos CSKA Budočnosto poros nugalėtojų tai. Žais, o, o tiem yra Tel Avivo. Nu, tai vis tiek toks jau... Nu, Makabis, man. Tai rimta komanda visai. Jau, nu, neprastesnė turbūt negu... Nu, gal žaidėjų prasme, gal kažkokia yra šiek paprastesnė nei Balstogės komanda, bet man atrodo, tos visos žydų komandos jos daug tų patirties Europai prikaupusios būna. Jo, ir išvyko, jeigu tek žaisti, tai man atrodo, kad Izraelio klubo žaidė pirmasis, nu, šiaip Izraelio liktai Sofijoje žaidžia, tai da, ta kelionė tokia irgi, nu, jau, jau truputėlį kitokia bus ne, ne, nei Balstogė, tai, tai, na, bus matyčia, kai, kai bus dar, aišku, reikia pažiūrėti iš tikrųjų Tel Avivo klubo, klubo rezultatą, nu, bet jau čia gal kitų podcastų aptarimo dalis. Žalgiris Pafosas. Numuštas pilotas, kaip sakė Vladimiras Čiaburinas, įmušė du įvarčius ir, ir, ir netikėtai, sakyčiau, žalgiriečiai iškovojo pergalę prieš Kipro komandą. Netikėtas, gana. Ar tau ką? Nu, ką žinau, aš kažkaip Žalgirį žinodamas, Žalgirio tos pasirodymus Europoje, kokius jau yra įveikėję oponentus per pastaruosius metus, arba bent jau sužaidė ten lygiosiamis, tai nežinau, tas Pafosas namuose netrodė tą komandą, kurie jau čia tokia neįveikiama, ar kurios jau taip ir reikėtų labai labai stipriai bijoti. Tai kažkaip aišku, jautis ypatingai jau antrajam kelinyje, kad geresni kipriečiai yra ir, ir tų progų tokių pavojingų pakankamai turėjo ir ta žaidimo iniciatyva buvo perėmė ir tikrai jautėsi, kad kenčia Žalgiris. Įvartis, aišku, toks jau nu, labai, labai jau nesolidus praleistas, nesuprasė ten, kaip kas įvyko baudos aikštelėje. Bet šiaip, kaip bebūtų, nu, pergalė vežasi tą plus vieną į Kiprą. Dabar tik tai ta taktika turbūt irgi pasirinkti nebus kaip, kaip, kaip pasirinkti tą teisingą taktiką, kaip ir iš vienos pusės atrodo reikia saugoti rezultatą, bet tu kaip ir nelabai gali galbūt
visiškai atsitraukti į gynybą, nes tada bus vaizdas kaip antram kelny ir tu vis tiek turbūt anksčiau ir vėliau tikėtina, kad praleisi ir tada jau bus, nu, gali būti sunku grįžti į rungtynes, kai ant geros bangos bus kipriečiai, tai čia tikras galvosūkis Čiaburinui, bet šiaip tas pirmas mačas, nu tikrai ypatingai pirmas kelnys neblogą įspūdį paliko žalgiriečių ir vėlgi kaip na, vien ta ataka, kaip pradžiai Karašima neša kamuolį nuo vartų linijos ir po to pats pasijungia ataką, atlieka na puikų perdavimą Antalis kaip na kliniškai užbaigė kairę koją, tiesiog idealiai paguldo kamuolį į apatinį kairį vartų kampą, tai tikrai labai gražus įvartis, antras jau tokia anginėjo sąžinės jinais klaidelė, tai bet pasikūrė tikrai labai neblogai. Tai aišku, pergalė gerai, gaila, kad tą vieną įvartėlį praleido, bet turbūt bent vieno įvarčio Kipro ekipa tikrai buvo nusipelniusi. Bet smagu, kad Žalgiris gali, rodo, kad gali laimėti Europoje ir galbūt ir prieš kiek rimtesnį oponentą. Jo, tai pažiūrėjau, kad Bukarešto FCSB, tai nu, Bukarešto Steaua. Nu, tai rimtas oponentas. Tai jo, arba Bukarešto Steaua, arba Telvio, tas Makabitai. Tai abudu šiaip rimti varžovai ir aš manau, kad ir prieš tuos, nu tikrai Panevėžys nebus favoritas, bet ta, pakovot, kodėl gynė. Kamuolys apvalus. Jo, kamuolys apvalus, o grįžtant prie Žalgirio, tai nu, man atrodo, kad tas rezultatas, nepasakyčiau, kad gal atspindi, nu turbūt neatspindi jau vieną į statistiką žiūrint, 15-3 ten smūgė, aišku, kai Žalgiris įmuša ir įsiveržia į priekį, tai natūralu, kad ta komanda, kuri, na, turi geresnius žaidėjus, turbūt reikia pripažinti, turi techniškesnius žaidėjus, vėlgi nu, spaus, daugiau muš iš kitos pusės, Žalgiris netgi, ir įmušęs tuos įvarčius turėjo tų savo argumentų, ir man atrodo, kad čia vėlgi žiūrint į šios savaitės rungtynės atsakomasis, irgi tokia viltis yra Žalgiriui, kad ta komanda gali užklupti, nes atrodo, nu, gynyboje tikrai yra pažeidžiami Kipro komandos futbolininkai, bet šiaip bendrai, kaip jie kamuolį kontroliuoja, kaip tas rungtynes kontroliuoja, vėlgi tai jaučiasi ta kokybė, nu, kad jie tikrai. Bet tokių vat mirtinų, ne? Taip. Tai nepasakysi, ir vienintelis labai įvartis apmaudžiausia, kad praleistas po tokio, nu, koldūno, ar ten, kaip Rytis turbūt pasakytų, nes, nu, toks atrodo net neaišku, kas ten mušė, kaip mušė, atšoko, nu, ir galiausiai tas įvartis, žinai, krito ir toks turbūt apmaudžiausia, kad, bet kai tu sakai, nu, vis tiek visas rungtynes vertina, nu, turbūt verti buvo, bent jau jeigu jau Žalgiris taip žaisdamas įmušė du įvarčius ir vertas buvo, sakykim, kabutėse tų dviejų įvarčių, tai jau tada pafosas visgi, nu, tikrai jau bent to įvarčio vieno nusipelnė ir aišku, jeigu būtų rezultatas 2-0, tai man atrodo, kad nu, didžiuliai šansai būtų Žalgirio. Dabar vėlgi atsakomasis mačas, karšta atmosfera, karšta aplinka ir oras karštas, nu turbūt bus labai sudėtinga tas vienas įvartis, vėlgi skiria komandas. Iš kitos pusės Vladimiras Čiaburinas, na, nekartai per tas europinės kovas yra įrodęs, kad geba jo komanda būti atspari. Jo kontratakomis. Jo, čia yra, žinai, stichija, jis turi tų žaidėjų, kurie sugeba laikyti tą rezultatą ar pranašumą iškovotą pirmajame mače, tai va tas tokio optimizmo truputėlį suteikia, nežinau, bus matyti ir. Nu, įdomu, tikrai čia. Ir aš šiaip galvoju, kad jeigu į trečią etapą išeitų, kur Sofijos SK su Podgoricos Budočnios, tai įvertinus tikrai galima žaisti. Aš nemanau, kad ar Bulgarijos klubas, ar Juodkalnijos klubas yra kažkuo pranašesnis už šitą varžovą iš Kipro. Ja, kuris, čia panašios lentynos komandos, ta prasme, čia nerasgrado, ar čia nevalimo ekipo, žinai. Taip, visiškai. Ir, nu, ką žinau. O po to tik vienas, aišku, nu, tų žingsnių vis tiek dar daug, ne, dar ir tas, ir dar vieną po to reikia žingsnelį sėkmingai žengs, bet kol kas visai viskas neblogai dėliojas. Jo, ir pafoso sudėti vėlgi, nu, aišku, Kipro klubas, bet nei vieno kipriečio taip ir nėra, tai irgi, vat, mes čia tarkuojam, kad Žalgirio sudėti kartais tų lietuvių pasigendam ir mato mažai, bet, na, Kipro komanda atvažiavo iš vis be. Nesupė galvos. Be. Jo, reiktų šiaip pagirt gal ir Žalgirio fanus, tikrai gražų koncertą surengė, įdomi idėja su tuo Kipro atostogomis Kipre, tai įdomu. Čiaip neblagai gali pasidėlioti dabar, čia ir atostogas pasiplanuota ne Kipre ir futbolą pasižiūrėti, jeigu taip nori, tai
Jo, bet aišku, reikia greitai, greitai organizuoti, žinai, savaitę ir... bet... Paskutinės minutės kokią kelionę išpaldyti. Jo, turbūt. Iš tikrųjų ir... Nu, bus matyti. Sakau, bus tikrai nelengva, man atrodo, kad vėlgi... Bet jeigu, pavyzdžiui, įmuštų pirmi žalgiriečiai, tai iš vis man atrodo, kad komfortiškas būtų rezultatas, nes žinant Vladimirą Čeburiną ir vėlgi... Pirmas dalykas, man atrodo, išmuštų iš vėžių labai stipriai. Aišku, dar vėl nuo laiko turbūt priklauso, jeigu ten įmuštų 60 minutę, tai turbūt iš vis baigtas kriukis, bet, bet rungtynių pradžioj, nu, irgi toks turbūt šaltas dušas būtų, kur, kur kažė. Ir žinom, kad tos pietiečių komandos tokios emocinės yra, kur, kur joms svarbu, kaip, kaip pakrypsta rungtynės rungtynių pradžioje. Nu, bus matyt, bet šiaip aš galvojau, kad pirmajame mače nebus pergalės ir šiaip trečia jau pergalė iš eilės Žalgiris visiškai žingsniuoja Europoje pergalingai, tai, tai nu, labai solidu ir, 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 ir reikia pasidžiaugti. Iš kitos pusės, jeigu mes sakytume, kad Žalgiris taip žaidė, nu, apverskime, sakykime, situaciją ir sakytume, kad Žalgiris pirmasis rungtynes sužaidė taip, kaip Pafosas sužaidė, bet... rungtynės 1-2 pralaimėtos buvo. Tai irgi nesakytume, kad Žalgiris žaidė blogai, ne? Nu, būtų šiaip, sakytume, kad nu, nepasisekė, neteisinga, turėjo bent lygiom sužaist. Bet jeigu tokį, tokį solidų žaidimą būtų parodę prieš... Nu, va čia geras tavo kampas visai, ne? Ar, ta, ar pralaimėjimas ir toks galėjimas primesti tokio žaidimo yra kelia daugiau ramybės prieš atsakomąsias rungtynės, negu, tarkim, pergalė ir toks truputėlis su sėkmės tokiu faktoriumu, ne? Čia, čia, žinai, palieka, man atrodo, va, ką tu minėjai, kad tokių 100% progų taip. Pafosas vis tiek neturėjo. Taip. Tai va, ta, tu galvoji, kad, nu, jeigu ten ir mandolina tą kamulį aplink baudos aikštelę, ar ten, žinai... Nu, gerai, turbūt joje... gurnolinijos nunešė karašymą, nu, ten nu, buvo... Nu, pradžioje, ir išėje, beje, reikia pasakyti, kad, aišku, jeigu tokį tu gauni įvartį rungtynių pradžioj, labai tikėtina, labai kad būtų psichologiškai jo didelis būtų smūgis čia visom prasmėm. Dabar viskas pasibaigė, na, netrukus krito įvartis į žovų vartus. Tai, taką, jo, tai, tai čia viskas labai apsivertė aukštinkojom ir labai mum teigiamai apsivertė aukštinkojom, bet sakau, man atrodo, kad nu toks apgaulingas tas rezultatas, tu vėl pažiūri ten į 15-3. Nu... nu, nes tokios klaidos gali ir nepadaryti, pavyzdžiui, kaip antro įvarčio metu. Yes, tu prasme, tai yra viskas. Aišku, labai svarbu bus tas gynyboje, tas užtikrintumas ir solidumas, nes vėl, jeigu šitose rungtynėse vat, kad ir vėl ta ataka, kur ten nešė nuo vartų linijos kamulį karašymą, ten vėl buvo, man atrodo, Kendišo prastas perdavimas, po kurio atsikirto praktiškai visą komandą ir vos nekrito įvartis. Tai, tai va tokių epizodų, nu, jų kažkaip reikės vengti, nežinau, ar bus kažkokios gal instruktažas duotas truputėlį, atsargiau žaisiu kamulį, įžaidžiant nuo savo vartų, nes šiaip stebinam vat, mane, kad Žalgirio žaidime iš tiesų, vat, ypatingai kai su treneriu Čeburinu, kad mesgi nematom, kad Žalgiris lupto kamuolį į priekinę ir Žalgiris šiaip įžaidinėja kamuolį nuo vartų ir Žalgiris tai, tikrai žaidžia futbolą. Tu, kai Kendišą turi, nu tu taip. Natūralu, kad tas Kendišas tau, jeigu jau jis pastumtas į vidurio gynėjo liniją, tai jis jau tikrai pradėjo, nemušto kamuolio į ten į priekį, ar ten net polėjo į tokio ilgo ten perdavimo neduos, kur mes ten įpratę gal buvom matyti per Europos čempionatą, nes nei pasibaigusi, kur ten, nežinau, vidurio gynėjai fantastiškai, žinai, ten koks nors Rudigeris tau siunčia. Yeah. Tai jis ne. Jis faktas, kad pradės tą ataką tvarkingai tuo perdavimu kelių metrų saugui ir tada jau ta build-upas tas ten vyks kažkuria kryptim, bet... Patublėjęs čia Burinas, reikia pažinti, ne? Nu vis tiek. Taip, su Duvos laikaisgi vis tiek mes nebuvo, nebūdavo tokių kombinacijų nuo galo. Bet gal ir neturėdavo tokių žaidėjų, kur, žinai, tu, nu, tokios kokybės, kur, nu, sakykim, nu tu vis tiek... Samiras, nu jo, gynėjai ten Samiras, kas Kerlą žaisdavo, Živanovičius. Tai vis tiek gal nu, vis tiek, klasikiniai tokie labai. Kai Kendišas nuleistas iš ten, kur visada žaisdavo su kamuoliu, kur atlikdavo tos pernimą, tai tu natūralu, jeigu jau tu jį... Reikia išnaudoti šitą savybę, jo, kad jeigu tu tokį turi gynėją, kuris geba atlikti tuos ten perdavimus, nu, tai turbūt taip ir elgiesi, ir darai. Ir man atrodo, vėlgi, žinant, kiek problemų turėdavo Žalgiris pastaraisiais metais, kai sakydavom, kad na, tuo perdavimo ten neįvyksta. Praeitas metas labai bloga situacija buvo. Būdavo, kad Gertmonas ten atsimeni, į kraštus siūsdavo labai dažnai kamuolius, taip atakos prasidėdavo tenai, žinai, palei liniją ten
ten ar Regai, ar kam. Renanui kokiam, ten nežinau, ar ten. O Jebusis irgi kartais priimdavo ten net tos kamuolius, tai dabar atrodo pasikeitęs, tai tas vidurio gynėjas ten sugeba išeisti. Iš kitos pusės jisai tiek žaidžia su to kamoliu, kad kai tu sakai, vos ne mes kiekvieną kartą čia vis tiek šnekam. Kažkokia klaidelė. Jo, klaidelė ten, atriezas, ten, žinai, kažkur ten kainuoja brangiai ir čia toks dviprasmiškas turbūt. Bet kol, žinai, kol rezultatas yra 2-1, kol... Nu jo, panašu, kad prisėma tą riziką tiesiog čia būrinas. Mato turbūt, kad tiek daugiau naudos yra taip žaidžiant. Na, akivaizdu. Gali gyventi turbūt su kokia pažiūri lygos turnyro lentelę, pažiūri į čempionų konferencijų lygos rezultatus, kur yra 3 pergalės. Nu ir tu matai, kad nu, vis tiek, nu turbūt tai yra pasiteisina. Taip, to broko yra, bet turbūt, kad nu, jo. Verta rizikuoti. Ką rungtynės rytoj? Laikas, aišku, gaila, kad sutampa su... Jo, 19 valandą ir vėl sutampa ir pirmosios rungtynės Mlada Boleslove su Transinvestu pasibaigė rezultatų 2-0. Nematėjai kaip... Highlightus tik tai. Žiūrėjau Pafosam su Žalgiriu. Tai, nu, gaila, aišku, kad vat pabaigoj turbūt tą šansą tokį turėjo. Jo, kur atrodo visišką kontrolę, žinai, kur Čekijos komanda, nu, atrodo tikrai geresnė, jinai įrodo, ten įmuša tos įvarčius, aišku, jo įvartis Čiupičiaus klaida tokia. Pirmas dalykas, gal daug ką nustebino, kad Stefanas Čiupičius buvo į vartus pastatytas ir tokia klaida rungtynių vėlgi pradžioje, nu, labai išmušė, man atrodo, iš balno visą Transinvest komandą ir po to ir antrą įvartį įmušė. Čia kai ir atrodė, kad na viskas čia, viskas aišku, viskas, bet to turbūt trečio nulaužiančio įvarčio rungtynes ir visą intrigą taip ir nebuvo, o po to net Transinvestas vėlgi net žaisdamas tuo antru numeriu, ten žymiai mažiau tą kamuolį kontroliuodama, turėjo tų savo variantų ir jeigu ten vėlgi Devensas būtų savo šansą išnaudojęs, tai tu žiūrėk, rezultatą turi. Bet ar ten palanė 9, ten yra kažkas kitas buvo pulėjęs pačioj pabaigoje, jeigu tu apie tą epizodą kalbėjai. Ne, aš tai prieš tai, kur jo. Tai, okay. O tas, taip palauk, Gliermė, ne? Jo, kažkas, žmogus nematytas. Jo, tai, nu, ką žinau, variantų, man atrodo, nebuvo prieš šitą dvikovą, nėra ir dabar, aš taip galvoju. Žinai, nu vis tiek, tu turbūt turi žymiai pajėgesnį priešininką, bet namuose vėlgi pakovo dėl kažkokio solidesnio rezultato, man atrodo, ar tų pačių lygiųjų komanda tikrai gali vėlgi. Debiutas prieš, nu, aišku, LKV stadioną. Bet neširvintose, aišku. Jo, neširvintose, bet nu, bus matyti, aišku, sunku tikėtis kažko daugiau nei lygių, turbūt, man atrodo, šitame mače, bet... Nu, tai aišku, vėlgi, nu, kažkaip tu turi debiutuodamas, turbūt, nu, negalės sauliaisi tokį įvarčių praleisti, kaip tas pirmas. Jo, taip pat tas, nu, ir antras tas epizodas, kur ten Malžinskas, sakykim, taip irgi prie didesnės sėkmės turbūt gali geriau sužaist, bet tai va, tai turbūt Transinvesto kelionė irgi pasibaigs, ką šios poros nugalėtojas vėlgi su Birševos Hapoeliu arba Varnos Černomore kitame etape žais. Tai irgi turbūt būtų neįpatingai įdomus oponentai, reikia pripažinti. Tokie, jo. Nekviečiantis labai į stadioną, turbūt, bet... bet kažin ar jie suteks su jais sužaist. Jo, turbūt, kad čekai visgi čia, manau, atvažiuos, kaip čia... padaryt formalumą ir tą formalumą padarys. Ir aš manau, kad skirtingai turbūt negu Panevėžiui, kurie gal vis tiek, nu, kad ir paskutiniai yra, bet turbūt, na, galvoja taip, kad nu, iškris galiu galvoju iš Europos ir susifokusuos pilnai į tą lygą ir tos reikalus savo išsispręs ir čia tas toks trumpas, nu, jų tas padalyvavimas neturės labai ženklios įtakos, tai aš galvoju, kad Transinvestui turbūt vis tiek jiems, nu, lyga turėtų būti turbūt didesnis prioritetas ir labiau turbūt jiems aktualu ir svarbu turėtų būti išsaugoti vietą lygoje ir fokusuotis būtent ten, negu kad, na, tarkim, ten plėštis labai toje Europoje, nes, nu, vis tiek, jų netokia užtikrinta situacija ir jie kol kas ne paskutiniai, bet labai netoli to, tai
nežinau, atrodo, kad jiems svarbiau turbūt būtų dar vieneri metai būtent aukščiausiam divizione. Jo, turbūt. Ir man atrodo, kad, žinai, netgi taip vertinant tą rezultatą, 2-0 nėra blogas jisai bendraja prasme pagal tą turinį. Taip, rezultatas, nu, nėra vykęs, atrodo, viskas nulaužta anksti, bet, nu, tu vis tiek grįžti namo, čia tau yra debiutas, nu, tu vėlgi, jeigu tas šekas bus truputėlį mažiau motyvuotas, tu gali pasiekti tą rezultatą, tarkim, taikų, lygiosios, vėl kažkoks procentėlis koeficiento įbėgs į bendrą katilą, aš kažkaip galvoju, kad lygiasias tikrai gali pasiekti. Iš kitos pusės aš su tavim turbūt sutinku, kad dabar vertinant, nu, jeigu tu žiūri Panevėžį ir Transinvestą, tai jau fokusas Transinvesto yra turbūt ta lyga ir ten reikia visus savo kozirius pagrindinius dėti, nes, nu, žinai, Panevėžys to atrodo, vis tiek mes dar tikim, kad, nu, kažkur resursų ras, dar likęs trečdalis čempionato, žinai, nu, vis tiek. Turbūt Transinvestų yra kiekvienas tas mačas lygoje didesnės reikšmės, nes turbūt tikimybė paimtų taškų vis tiek yra mažesnė nei Panevėžio. Ir sudėties gylis yra mažesnė. Nu, ta prasme, jie turi turbūt tą savo startinę sudėtį ir jie, kad kažkokiu ten atsarginiu ten porotuot. Ne, tai arba ten, žinai, turi žaisti. O turbūt su pagrindu eiti į abi rungtynės, tai vis tiek kažkur nukentės. Nu jo. Tai padarykime gal dabar pertraukėlę tokią trumpą ir tada sugrįšime su lygos reikalais, 3 mačai, apžvelgsime trumpai juos ir tiek. Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Nu jo, tai grįžtame po pertraukėlės. Battery Juice. Va, yra pora skardinukių ant mūsų stalo, tai yra... Aš gal gerai atsigavinčiau iš tiesų. Tai be jokios abejonės, Karoli, tai rašo man čia taip, kad įkrauna ir gaivina. Nu, toj pačiu. Persikų ir citrusinių vaisių energija su sultimis čia yra. Ir Karolis vatuoj išmėgins šitą gėrį. Tai su 25% sulčių. Šitas yra gėrimas ir taip pat yra vienas iš mūsų rėmėjų, reikia juo pasidžiaugti, o grįžtame į lygos reikalus. 3 mačai buvo sužaisti 24-ame ture, visos 3 rungtynės pasibaigė taikiai. Ir vėlgi... Vėl, kad nebuvo ketvirtų, kurios 2-2 būtų pasibaigusios. Tai būtų visi rezultatai jo. Uždarė tai. 0-0, 1-1, 3-3, na ir taip, kaip Karolis sako, būtų 2-2 iš vis geras rezultatas. Tai nežinau, nuo ko pradėsim. Gal pradėkim nuo Panevėžio su Džiugu, sakykim. 3-3 rezultatas ir vėlgi Panevėžys. Jeigu matom, kad, na, aišku, šią savaitę, praėjusią savaitę turbūt prošvaisčių Europoje nebuvo, bet tų rūdžių, ant kurių beje būtų galima tepti visiškai dar vieno mūsų rėmėjo Hammerite dažus, ant rūdžių tepi juos, viskas veikia, viskas nusidažo kaip reikia, tai Panevėžys toks pat aprūdijas visgi buvo ir Alijos stadionuose ir rezultatas 3-3 su Telšių Džiugu reikėjo laimėti komandai, man atrodo, psichologiškai tas rungtynes, bet sunku buvo vėlgi Goropsovo tą Matei Kliurką, tą tokią rungtynių pradžioj, kur atrodo, nu, tikrai... Tu skirtingi žmonės, šiaip, ne, argentinietis Europoje ir lygai visiškai kažkaip, jam čia sunku darosi. Bet aš vėlgi sunkiai įsivaizduoju, kaip, nu, vis tiek tu... Atrodo, kad tos kokybės turėtų, nu čia, gal aš sutinku, kad tas nusiteikimas turbūt yra vienoks, kai tu žaidė Europoje ir kai tu, žinai, gal lygoje, bet, nu, vis tiek tos kokybės turėtų turbūt užtekti, kad, nu, ten atraminėje zonoje, nu, tu nepadarytum, va, tokios kliurkos, kokia ten, žinai, buvo padaryta, kai Ankudinovas įmušė. Tai įvartė po to atsigavo Telšių Džiugu, panevėžiečiai įmušė 2 įvarčius ir Vrevenas beje po rungtynių sakė, kad tas pirmas kelnys
buvo pats geriausias, kurį treneris vadovavo savo komandais, buvo labai patenkintas ir taip toliau, nu, bet galiausiai visgi teko nusivilti, rezultatas 3-3, du kartus Telšių Džiugas lygino rezultatą ir kaip sakė Andrius Lipskis, treneriui, žiūrovam tai gal ir vaizdas nieko, bet treneriam tai ten širdies smūgį galima gauti, kai tiek progų, tiek neišnaudotų galimybių ir taip toliau. Tai nu, Sarpongas ten driokstelio, buvo fantastiškas, bet man atrodo, kad ten buvo prieš tai pražangėlė. Aš manau, kad ten iš nugaros nesužaista buvo, į kamulį buvo sužaista į gynėją ir tiesiog perėmė kamulį ir neužfiksuota kažkodėl, iškur išsijungė Telšiškiai ten tada turbūt. Jo, bet tai reikia gal pasakyti, kaip tą antrą įvartį įmušė Panevėžys, tai irgi Rumšas neužfiksavo ambo, na, pražangos puolime, sakykime. Mm-hmm. Tai tas kontakto lygis, kurį Donatas Rumšas, geriausias Lietuvos arbitras, nubrėžė tose rungtynėse, buvo toks tikrai, nu, pakankamai aukštas ir tame epizode, ir tame epizode, aišku, tie būdų epizodai gavosi taip, kad, nu, vieną komandos, į vieną pusę, nu, bet vėlgi, jeigu ta linija yra nubrėžta, nu, tai tu žinai tą liniją ir... Bet vis tiek man kažkaip atrodo taip iš nugaros užėjini, ten žinai, kamulinį praktiškai... Bet iš meistriškumo pusės, tai ne, atsistot ir be jokio įsibėgėjimo, skaityk iš tokio atstumo paleist tokį... Spūdingai. Tokį bombą, nu, fantastiškas įvartis tikrai... Toks pritilės šį sezoną, Sarpongas, iš tiesų praeitais metais toks svarbus buvo žaidėjas, šiemet tokį vaizdį tą formą kritus. Ir Europoje nežaidžia irgi, tai reiškia irgi, kad... Ja, bet nu, panašu, kad dar savyje yra to parako, dar gali tokius įvarčius mušti. Bet, nu, va, Telšiškiai šaunolė vis tiek tokiam sudėtingam, sakykime, etape šio sezono yra dabar. Taip sunkiai sekasi tos ir taškus ir jau pergalės iš jis net nekalbam, bet parodė charakterį. Jau žemai du kartus iš atsiliekančiųjų pozicijos sugebėjo sugrįžti. Nu, tas taškas, kaip bebūtų, vis tiek tolina juos nuo tų iškritimo zonų. Nu, turbūt vis tiek reikia kalbėti apie tai. Nu, nereikia turbūt kalbėti apie Telšius kaip apie... Nu, tai galim sakyti, tiesioginis čia konkurentas. Nu, turbūt, kad taip, vis tiek tu negalis, nu, kaip čia, jo labiau turbūt jie kovoja, labiau galbūt bando išsaugoti vietą, negu kad taip. O ten Europa, nu, jeigu jau matys ten sezono finišę, kad yra tų galimybių tą ketvirtą vietą ten užim, nu, tai turbūt tada jau ten mes, vat, kažkoks ten bus didesnis fokusas į tai, bet dabar turbūt vis tiek aš įsivaizduoju, kad Telšių Džiugo yra pagrindinis tikslas, tai yra tiesiog kuo ramiau ir kuo anksčiau užsitikrinti savo tą gyvenimą kito sezono lygoje. Jo, tai visiškai su tavim sutinku, bet ir man atrodo, kad ta kokybė, kurią demonstruoja, nu, vėlgi, įmušti trys įvarčiai prieš Panevėžį, kuris, nu gerai, šiemet kitoks nei pernai, kur nu, iš vis nepraleisdo, bet tai, nu, kokybės turinti komandą. Beveik tik tokie balsą, kas komandą įmušė. Jo, tai tu, nu, tai man atrodo, kad irgi Telšių Džiugas, nu, vis tiek tokio žaidimo, tokio rezultatyvumo turėtų visiškai užtekt, kad ten, nežinau, komanda finišuotų ten šešta, nu, penkta galbūt net, nu, septinta irgi nebūtų turbūt labai prastas rezultatas. Tai tikrai reikia Andrių Lipskį, nu, pagirt, ką mes darom šį sezoną. Nu, ta komanda žaidžia gerai ir šiuose rungtynėse vėlgi, nu, žemaitiškas charakteris atnešė tašką, kuris, kaip tu sakai, labai yra svarbus. Banga Kauno Žalgiris, rezultatas 1-1. Gerai, ten mačiau kažkas paaiškirpo, dabar nepamenu kuris, lyg ir galvo dangau, ir kažkas, kad Maksimo Spano pasirodymą apie įvarčio metu du perdavimai varžovams ir galų gali įvartis į savo vartus. Jo, nu, įdomus epizodas. Šiaip žiauriai overrated žaidėjas, man atrodo, vienas iš tų žaidėjų, kuris... Man atrodo, labai dažnai daro klaidas, bet šiaip nelabai kas apie tai kalba dažnai. Apie prancūzų šito. Jis, man atrodo, yra, nu, klaidų mašina visiška. Ir jau praeitam sezone daug klaidų labai darydavo ir šiemet. Ir tokia, nu, kaip čia, kritinės klaidas, gal tas labai svarbu, žinai, pažymėti, kur to prasme, nu, tikrai, tu po kurių krenta įvarčiai. Taip, man atrodo, kad čia, nu, aš nežinau, aišku, gal, nu, nėra tų variantų, turbūt labai kaip jį pakeis kuo, bet... Ir brangus turbūt pakankamai vis tiek, aš nu, turbūt, žaidėjus, tai... kad jo daug vilčių šiaip buvo sudėta. Nu, jisai šiaip neblogam lygį žaidės ten ir... Nu, bet kol kas tai labai nepateisina lūkesčių. Jo, ir tas, nu... Aišku, žinai, gali taip vertinant, kad taip klaida buvo, bet jau po to,
kur ten viskas pakrypo, kai, kai ten Piliukaitis mušė, čoko, vėl tas kamuolys, nu, ten jau nelaimė, bet, nu, taip, taip. Nu, bet reikia pripažinti. Bet pats ir sukūrė tą nelaimę. Jo, kad, kad pirminė klaida tai vis tiek buvo, nu, jau žiauriai šiurkšti ir, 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 ir nu, po tokios klaidos turėjo Kristas įvartis, tai jis ir krito. Nu, rungtynės tokios, kaip čia... Ir į vieną pusę, ir į kitą turėjo ir Norvilas progelę, ten atsimenu, pakėlus kamuolį vos ne nuo vartų linijos, aišku, prieš tai Dangubičius rezultatą išlygino, nu, 85 minutę Kloniūnas antrą geltoną gavo, bet, bet aš pasakyčiau, kad jau kai gavo tą antrą geltoną, nei banga, jau turėjo kažkokių resursų, aišku, tai vėlai pakakai, jau, 85 minutė, taip, tai buvo, tai, tai jau, jau labai buvo sunku kažką, kaip čia, perstatyti, taip staigiai jau laiko ja. Buvo tiesiog, tiesiog per mažai likę ir, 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 ir tokios lygiosios, kur aš sakyčiau, kad, nu, dėsningos lygiosios tokios, vėlgi, tu galbūt sakytum, kad Kauno Žalgiris kaip favoritas atvažiavo į šitą mačą, žvelgiant į turnyro lentelę, bet vėlgi ir tos progos tokios abi dvi pusės, vėlgi įvertinus rungtynių tą eigą, kad pirmieji praleido kauniečiai įvartį, tai man atrodo, kad tikrai dėsningas rezultatas ir, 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 ir čia būtų neteisybė turbūt, jeigu Gargždų banga būtų pralaimėjusi šitą mačą. Jo, Dangubičio šiaip įspūdingos formos pastaruoju metu muša vieną įvartį po kito. Bet šiaip tas pats Kauno Žalgirios, tai koks irgi, nu, tų pabangavimų kažkaip, nu, visai daug. Iš tiesų, kaip pagalvoja, ir sunkiai jam kažkaip, man atrodo, sekasi vytis. Jei gal manus? Na jo, nu, 7 taškai, žinai, dabar yra. Ir man atrodo, kad, kad nu, tiesiog Kauno Žalgiris turi būti stabilesnis. Taip, taip. Ir kiek jau laiko, ne, mes kalbam apie Kauno Žalgirio tą, to stabilumo nebuvimą, iš esmės, ne, nu, jau tų sezonų... Koks antras, trečias sezonas, iš esmės, kai jie vis kažkaip to stabilumo pritrūksta. Tik tai šiemet atrodo, žinai, stabilumo tai taip pat trūksta Kauno Žalgiriui, tik tai atrodo, kad šiemet kitos komandos, tos žemesnės, nu, žemiau už jas einančios, ten tarpusavį įsidaužo, joms stabilumo trūksta, o tos, sakykim, Žalgiris jau ten gerai atitrūkęs, o kiek gal mans irgi stabilesnis yra nei, nei Kauno Žalgiris. Ir tokia ta trečia pozicija, vėlgi, nu, atrodo, iš vienos pusės tai tarsi neblogai, ne jeigu ten prisiminus kelis sezonus, kur ten Kauno Žalgiriui reikėdavo ten vytis viso sezono metu savo, savo oponentus, dabar atrodo labai prastai pradėtas sezonas buvo, o to... nebloga serija pakilta į tą trečią poziciją ir tada tiesiog varžovai per daug išsidaužo ir, ir kauniečiai va savo trečioje vietoje ir, ir pakankamai solidžiai stovi, nes, nu, žinai, Telšių Džiugas neišlaikys to savo, savo formos, kuri nu, buvo. Grįžė į Europą, tiesiog. Jo, bet ir čia jau būtų labai geras rezultatas, nu, tai, man atrodo. Bet va tas, man atrodo, skirtumas, kurį mes dabar matom tarp, tarp Kauno Žalgirio ir Kauno rajono Hegelmanų, nors šiaip Kauno Žalgiris būtent popierius vis tiek geresnė komanda turi, aš manau, ir biudžetą turbūt didesnį, tai o čia yra, man atrodo, tas skirtumas, kur yra viena komanda pataikė su treneriu, pasitikėjo juo ir vis tiek liko su juo dirbti, net ir kai buvo sunku, ne, ir dabar to, to vaisius raško, man atrodo, šį sezoną. Kita va komanda, kuri iš esmės kaip ir turėjo talentingą trenerį, ne, bet nu, kaip ir nusprendė, kad gal nori eiti kažkokiu kitu keliu ir dar vat, vis ten kažkur savęs ieško. Jo, ir dabar, žinai, aš galvoju, pavyzdžiui, gerai, jeigu taip nežiūrim Kauno Žalgirio to kaip krepšinio klubo užnugario, ten kažkiek pinigų ten du, ar, ar ten savivaldybės ir taip toliau, bet taip. Nu, įvertinam šį sezoną, jis pasibaigė, ne, komandos abidvi baigė europinėse pozicijose gauna tai. Tuos pačius iš esmės europinius pinigus, ane? Ir tau atrodo su tais pinigais, kad dabar į Hegelmaną, nu juos lengviau yra vos ne, kaip čia, įliet tuos pinigus, kad tu kokybiškesnį gautum ateinantį sezoną rezultatą, nu kokybiškesnę komandą, tu ten žinai, skerlos kažkokį jau vaizdą, treneris turbūt liks, jeigu europinėse pozicijose baigs ir to norės ir klubas ir pats treneris ir kitą sezoną, kažkurias pozicijas galėtų gal pastiprint, kažkoks stuburas yra, bet ir žinotų, kaip aiškiai, jo, va, čia, tuo tarpu dabar apie Kauno Žalgirį, gerai, sezonas pasibaigs, mes sakėm, kad jisai ten kiek 2-3 metus jau blaškosi, ne, vejasi ten
keičia trenerius. Ir tu dabar sakysim, jo, jie turi individualiai žaidėjų turbūt nu, talentingesnių, kaip ten Dolžnikovas, kaip Gratas irgi, da, žinai, Dangubičius, vėlgi, žinai, tu yra. Bet tu atrodo, kad blemba, ją reikia vis tiek labiau keist tą komandą, jeigu tu nori kažkokios sėkmės ateinantį sezoną, žinai, nu tikrai, per daugiau atrodo, to turi permainų daryt komandoje, žinai, tai vat toks susidaro įspūdis, vėlgi treneris neaišku, liks, neliks, nu toks man atrodo, kad to blaškimosi visgi Kaune yra daugiau nei Kauno rajone, aišku, turnyro lentelė irgi tą rodo. Jo, ir Sūduva Šiauliai, rezultatas 0-0 be įvarčių, ir šiaip Šiauliai, sakyčiau, nu tokie vis tiek mes įsivaizduom turbūt, kaip favoritas į šitą mačą turėtų ateit. Bet išėko vyko lygi rungtynės. Jo, Marijampolį vyko, ir šiaip Marijampoliečiai nu, buvo arčiau pergalės žymiai, ir ypatingai, nu gal ne žymiai, bet rungtynių pabaigoje atrodo ir labiau nori laimėti, ir labiau jiem aišku reikia. Pagal turnyro lentelę Sūduva 23.8 pozicijoje, Šiauliai 28 ir žengia 5. Nu, būtų laimėję, būtų viso labo 3 taškai belikė. Jo, tai matosi, kad Marijampoliečiam dabar šioje sezono stadijoje labai reikia tų taškų ir jie tikrai nu, pabaigoje. Tiesiog, aišku, aikštė labai buvo sunki ir tai tikrai nepadėjo siekto rezultato, bet Sūduva, nu, sakyčiau, arčiau pergalės ir labiau norėjo laimėti. Tai. Dvili tokios man lietuviškiausios komandos, va tokį lietuvišką rezultatą. Nu jo, da, prieš rungtynės reikia pagirti iš tikrųjų marimpuliečius, vėlgi ten tokį pikniukiuką tradiciškai organizavo, tai buvo atvykęs. Gal buvo ir žolinėlių produkcijos ar battery siūloma atsikai. Nežinau, bet geras. Galbūt ir buvo, bet žinau, kad šiaip programėlę buvo paruošę marimpuliečiai prieš tas rungtynės, kas turbūt tą lygos stadionuose, nu, labai jau seniai išnykęs reiškinys, tai ta programėlė vėlgi nebuvo ten kažkokia įspūdinga, kaip jeigu žinot, Kauno Žalgiryje esat lankęsi, tai ten tokia iš kaip čia, išsilanksto jinai, bet vis tiek tai yra fainas dalykas ir ten vėlgi parašus gali rinkt futbolininkų jauniesiem, futbolo žiūrovam tokia pramogėlė, tai reikia pagirti suvalkiečius, buvo apsilankęs ir Gintaras Staniulis prieš rungtynės pabendravo su Marijampolės futbolo bendruomenė, dar ten tokių mačiau, kad ir dovanėlių įteikė suvalkiečiam, tai vat tokia tikrai šventė Marijampolė, gaila, kad tos pergalės truputėlį pritrūko, bet bent jau nu, tas turinys turbūt toje aikštėje tokioj sunkioje, nu man atrodo, kad jau turėjo gal tenkint Dovydą Lastauską, nes nu, komanda vis tiek mano galva buvo arčiau pergalės, nors jeigu pagal sudėtį turbūt pažiūrėtum, nu sakytum, kad Šiauliai turi ir geresnius, ir brangesnius futbolininkus. Nu va Šiauliai, iš tiesų, nu, nežinau, nuvilė kol kas tikrai labai stipriai ir ta turnyro lentelės pozicija. Ir turintų virtas pasirodymas Europoje, ir tas atrodo, tas žaidimas iš esmės tiesiog nesikeičia, jis realiai negerėja, nesimato, kad kažkokį progresą komanda darytų, nors atrodo kaip ir sugrįžo, ir tie traumuoti futbolininkai, ir tarsi atrodo, kad ir vėl pasistiprino rimtai žaidimą, nu, ta prasme, tas pats Ravanovskis grįžo, kuris buvo kertinis žaidėjas praeitais metais, nu, atrodo, kad tarsi tos medžiagos yra, bet, nu, vat, to vaizdo kol kas nėra. Jo, ir pavyzdžiui, nu, šiuose rungtynėse to atrodo, taip nori tų žaidėjų, žinai, tai, nu, tarkim, Šimkus tuose gynybiniuose planuose, ypatingai rungtynių pabaigoje, tu matai, žinai, kai reikia komandai gintis, kai Marijampolė puola, tu vis tiek Šimkus, žinai, toje atraminėje zonoje, jis priima tą kamuolį, nu, jis gerai atlieka lygos. Ir šiaip, nu, žinai, jis, pavyzdžiui, gauna tą perdavimą, suranda komandos draugą ir net tame spaudime, nu, jis gerai išeina iš to presingo, jeigu taip galima pavadinti, žinai, kurį ten marimpuliečiai bandė rungtynių pabaigojais. Nu, tikrai, kitiem žaidėjom tai truputėlį sunkiau sekėsi, tai ta kokybė va tokiose specifinėse situacijose vis tiek, nu, tų pagrindinių žaidėjų jaučiasi. Bet, nu, bet rezultato nėra. Reikia, aišku, polime, nu, truputėlį aštresnių peilių ir tų peilių šį nors atrodo, kad savo popierius, nu, tai yra, kaip yra, atrodo, ne, bet, nu, okay, niekas davęs, tai tikrai gerai atrodo, ne, bet kiti
Nu jo, į Kauniek žiūrėk, tu pažiūri, žinai, statistika atrodo, nu gera statistika, vienas rezultatyviausių žaidėjų, tai ko dar norėt, žinai, apie ataką, nu bet nu nėra to tiek sukuriama, kad žinai. Ne tas lygis, kad kiekvienose rungtynėse muštų tiesiog ir gelbėtų, vis tiek reikia, kad ir kiti pasijungtų, atrodo, prieš sezoną tikrai ir Klimavičius, ir Petkevičius, ir tas pats Donatas Kazlauskas, nurodo, tikrai tokių neblogų žaidėjų pasipildė, lygius niekur neišvažiavo, aišku, ilgai buvo traumuotas Danielius pato prisijungė, tai atrodo, nu, kad nu, daug tų žaidėjų, tokių stiprių lygos žaidėjų, ne, pirmos lentelės pusės, bet nu, iš to kažko pagamint tokio apčiuopimo treneriui nepavyks ir tada jau galbūt krypstakis nu, ir patį strategą kažkiek, žinau. Nu, turbūt, čia kažkurioj dabar tinklalaidėjai apie lietuvišką futbolą nepasakysiu, kurioj buvo kažkas uždavė klausimą, kurio trenerio kėdė šiuo metu yra karščiausia. Tai taip net ir pagalvojau ir tu sakai, kad Mindaugo Čepo. Nu, man atrodo, turbūt, kad pagal, nes aš neįsivizduoju, kad tarkim, galvoju, nu aišku, Transinvestas vėlgi ten turbūt ne visada gali kažkokiu netikėtumu tikėti. Ne, bet dabar visai neblogai juda. Nu, tikrai, aš irgi galvoju, kad... Nu, Dainava kokia Maliūno. Nežinau, ką aš žinau. Ne, Dainava, tai aš manau, kad visai savame lygyje, nu, šeštą tas... vietą užima. Tai tu pažiūrėk, dabar jeigu tu kaip čia, Dainava tiek pat taškų turi, kiek Šiauliai. Mhm. Tai, su kiek mažiau prasesnė komanda. Jo, tai čia, jeigu jau tos du klubus lyginė, tai jau tada Mindaugo Čepui. Nu, aš tai nežinau, man atrodo, kad ne viena nedega, bet nu, ką žinau, nu, žinai, Sūduva sunkiai sezonas, bet kad dabar Dovydą Lastauską ten, kuris, nežinau... Nu, jis toks emocijos lyderis. Jo, yra tikrai, tu irgi turbūt ne... Netikiu, kad kažkas geriau su tokią komandą treniruotų. Turbūt. Ypatingai dabar, kur tas Dovydas Lastauskas, jisai tą komandą tokią prieaugino, nu, tuos futbolininkus jaunus, sakykime, jiems suteikė šansą. Tai ar tie jauni futbolininkai prie naujo dabar trenerio galėtų žaisti? Nu tikrai aš irgi nemanau, žinai, ten man atrodo, kad ta chemija nu, yra tokia sukurta to trenerio, kad jinai duoda rezultatą, jau kažkiek dar prisideda, žinai, kur atėjęs naujas treneris, nu turbūt gali būt, kad tik tai sugadintų visą tą. Tai va tokia situacija, turbūt tie gal lygos. Aš tiesiog netgi su, vat, pridedant, aš manau, kad su to pačiu Dovydu, tu net jeigu ir taip nedaug dėvė, tai pasitiktų, bet iškristum į pirmą lygą, tai turbūt tu ir su jo galėtum toliau tęsti darbą. Na, turbūt logiška ir su jaunimu ir taip toliau, nu, nemanau, kad čia verta būtų kažką keisti. Jo, turbūt mes to ir palinkėsim, o kaip jau čia tie mūsų klubų vadovai... Pasilks, darys, tai bus matyt. Lietuvoje vyko dar praėjusią savaitę 19-mečių merginų Europos čempionatas ir žinai, kas laimėjo? Ispanija, man atrodo, ne? Taip, Ispanija. Kaip visada, finalos laimė. Nes ispanų ir vaikinai laimėjo U19 savaitgalį, kaip tik irgi prieš prancūzus. Tai, nu, viską laimė. Kieti. O čia tai sistema, ne? Jo, ispanai turi tą Nu, bet jų tas futbolas, jisai toks yra, kad nu, jis vat toks, jeigu toks ir turi būti. Bet ispanam, pereinant prie kito slenkščio mūsų laidoje, netaip gerai sekėsi kol kas. Nu kaip? Olimpinėse žaidynėse. Nu, išėjo, ne? Išėjo į ketvirtfinalį, ten reikia pasakyti, kad olimpinėme turnyre... Futbolo vyrų, moterų dar yra nepasibaigę šiandien, jeigu aš neklystu, trečias turas grupėse. Tik tiek, kad turbūt pridedant moterų, turbūt net kažkiek ir įdomesnis, nes ten pagrindiniam komandom. Jo, ir ten ir komandų mažiau vyrų, jeigu yra 16, tai moterų yra tik 3 grupės po 4 komandas. Tai jo, ir moterys istoriškai visada į tą olimpinį turnyrą atveža savo tas jau pagrindinės futbolininkės, tai ten tikrai intrigos truputėlį daugiau, na, bet... Ir šnipinėjimo skandalas dar buvo toks. Jo, kanadietė moteris trenerė buvo diskvalifikuota. Jo, ir taškų dar minus 6 taškus gavo. Jo, tai toks įdomesnis prieskonis, bet kalbant apie vyrų komandas, tai ketvirtfinalio poros yra aiškios, Prancūzija žais su Argentina, Marokas su JAV, Japonija su Ispanija ir Egiptas su Paragvajumi ir Prancūzija, Argentina jau čia iš karto tokios ir dvi futbolo
tautos ir Thierry Henry prieš Javierą Mascherano, du Barcelonos bendraklubiai buvo, jeigu gerai atsimenu. Antro, jo, buvo. Prie Pepo jau buvo. Jo, turbūt prie Pepo. Tai va, tokie bus ketvirtfinaliai ir iš tikrųjų įdomi Prancūzijos su Argentina dvikova. Ant popierius turbūt prancūzai gal kokia geresnė komanda surinkė. Jo, bet tu skeptiškai čia prieš podcastą kalbėjai apie prancūzus. Nu, aš sakiau, kad tris pergalės iškovojo prancūzai ir yra, dabar galvoju, man atrodo, kartu su japonais tik tai vienintelės komandos, kurios laimėjo visus tris mačius. Tai nu, bet, ir tu skeptiškai žvelgiai nu, man Thierry Henry auklėtinius. Jo, aš stebėjau tas rungtynes, vat, pirmasis ypatingai su JAV ir na, ten tikrai pasisekė prancūzam, kad jie tas rungtynes laimėjo. Sakyčiau, ant individualaus meistriškumo kol kas jie važiuoja, nes na, amerikiečiai ten tų progų tai tikrai turėjo gerų ir buvo neblogai prispaudę, nu, bet Lacazette'as solise, du tolimi smūgiai nulėmė visgi tą rungtynių baigti, sugvinėja, du įvarčius atšaukė afrikiečiams ir tik taip po to jau antram kelinį perlaužė prancūzai. Nu, naujoje Zelandija, sakykime, jau toks oponentas ne pats rimčiausias. Tai nebuvo labai stipri grupė, aš sakyčiau, bet tie gal 9 taškai man gal truputėlį apgaulingi, jie truputėlį geriau, man atrodo negu realus žaidimas, bet aišku, kol yra tiek tos klasės, ane, nu, vis tiek vieni favoritų, kaip būtų. Man turbūt, namų sienos vėlgi, žinai. Jo. Tai man vis tiek ispanai turbūt, vis tiek aš jos matau turbūt kaip favoritus. Visada dabar man reikia, nu, ir sudėtišiai labai rimta jų. Taip žiūrint ant popieriaus, tikrai daug La Ligos žaidėjų atsivežė ir, nu, tikrai labai solidžių žaidėjų. Nu, argentiniečiai, nu ką, jų turbūt pagrindinės žaidėjas Julianas Alvarezas, kitų ten daug labai yra, nu, jau iš vietinio čempionato ten labai kažkokių ryškių pavardžių nėra iš tiesų. Ispanai reikia pasakyti, kad irgi laimėjo pirmus du mačius, jeigu aš gerai atsimenu, ir tada trečiajame pralaimėjo Egiptui, ir Egiptas dėka tos pergalės pakilo su 7 taškais į pirmąją vietą, ir tada ispanai tapo antri, ir dabar žais su japonais, kurie, nu, tikrai gerai atrodo, šiaip trys pergalės. Tai aš taip nebūčiau. Bet irgi sudėtis tokias pažiūrėjus, daug labai vietinių žaidėjų pas japonus. Jo, čia turbūt būt negalima pagal tą, žinai, FIFA World Cup. Ne, čia jau reikia kiekvieną sudėti. Sudėtis, jo, čia taip vis tiek tas futbolas truputėlį yra kitoks. Ir bet smagu matyti, va, tarkim, tokį Aleksandrą Lacazette'ą, kuris realiai kaip ir nelabai turėjo galimybių atsiskleisti, pasirodyti tai jojo pagrindinėje Prancūzijos rinktinėje, kažkaip jį visą laiką Dešamas jo nekviesdavo, kad ir labai buvo gerų sezonų ir Lyonė, ir vėliau Arsenalė, bet kažkaip nelabai akį turėjo šito polėjo. Nors tikrai smagu žaidės, va dabar būdamas jau veteranas 32 ar 3 metų, vat gavo šansą nu, olimpinėje rinktinėje, yra jos kapitonas ir nu, būtų vat smagu, kad jam pasisektų iš tiesų, nes tikrai tokia karjera. Gal kažkiek ir underrated tas polėjas yra, bet... Ir šiaip ir prancūzam žiūrovam, man atrodo, žinai, kai yra toks jau vardas, nu, vis tiek įdomiau nei tuos paauglius ten, kad ir kokie jie talentingi, žinai, vien stebėtų, prideda to vis tiek, tos gerai įtrauktos, kiek ten 3 žvaigždės, ane, yra, bet, nu, vis tiek prideda tam turnyrui tokio svorio, kad žmogus einantis žiūrėt, nu, vis tiek, vat, taip. Ateina pažiūrėti ir pamato ten vieną kitą tą ryškesnį veidą, tai... Tai matysim, kaip čia viskas susiklostys, ką dar mes iš užsienio galim paminėti šią savaitę. Nu, tokia, kaip čia, paliūdėt galima gal truputėlį, nes praeitą savaitę paaiškėjo galų gale, kad Bordeaux, na tikrai legendinis Prancūzijos klubas, 6 kartus čempionas, antras seniausias Prancūzijos klubas, dar ir Europoje netaip senai žaidęs, ir čempionų tapęs su Laurent Blanc čia prieš gerus 15. Kas yra seniausius? Oi, kažkoks, žinok, ten naunėjimėnė. Nu, ta prasme, labai žemų, bet įdomu. Bet jie yra... Gal Bordeaux yra antras pagal senumą, ne? Ten, ne geras. Kaip klubas, man atrodo, futbolo sekcija vėliau įsikūrė, bet kaip klubas, tai yra, man atrodo, jie antras seniausias. Ok. Jo. Nu ir šiaip tas jau klubas kurį laiką taip tikrai sunkiai gyvavo, buvo iškritęs į antrą divizioną, šiemet finišavo ten turnyro lentelės viduryje, bet jis jau kurį laiką rimtų finansinių problemų turėjo. Ir paaiškėjo. Nu, žinok, Le Havras tai. O. Tai netoks. Ai, nu tai gerai, tai Le Havras dabar jau grįžęs į pirmą divizioną, tai jau visai nenaunėjim. Nu taip, turbūt čia dabar. Bet gerą akademiją labai turi Le Havras, Polis Pogba, Paė, nu ten jau žaidėjai žmonės. Jo, kad... Tai va, tai Bordeaux buvo pradžiai sprendimu eliminuotas į 3 divizioną ir teikė apeliaciją ir buvo pasirodė pranešimai, kad
Liverpoolio savininkai, Fenway Sports, planuoja šią komandą įsigyti, bet galų gale neįsigijo. Ir nu ką, liko jie išmesti tą trečią divizioną dėl finansų ir po to paskelbė bankrotą komandą ir išformavo savo jaunimo sekciją, paleis dabar žaidėjus nuo sutarčių ir iš esmės viską turės pradėti iš naujo. Legendinė prancūzijos komanda, sakau, dar prieš keletą metų žaidusi pirmajam divizione, va dabar su tokiais... Tai aš iš vis prisimenu, kai čempionų lygoje žaidė. Su Bayernu pirmą vietą užėmė. Tai šiaip legendinių žaidėjų yra žaidė. Alenas Žiresas, Žanas Tigana, Zidanas Lizarazu, ta prasme, tai yra nustiek, nu, tai yra didžiulis vardas. Tai var šitas gera būtai. Čia yra didžiulis vardas, čia kaip koks, nežinau, vat, nežinau, Everton su bankrutuoto koks nors Anglijoje, tai nu tikrai. Oi. Nu ir kitas galbūt toks. Šiaip apranga, tai žinai, su ta vera idėja tokia, idėja, turbūt, bet. Tai va, tai gaila, iš tiesų tikrai gaila, vat, kad tokie dalykai įvyksta didžiajam futbole, o šiaip tai ką dar irgi, turbūt taip žiūrint tos pačius transferus, tai truputėlį kažkiek liūdna, vat, žiūrint į tas praeito sezono įsišokėlės, Žirona, tą patį Štutgartą, Bolonija, tu matai, kad na, realiai tos komandos, kurios praeitais metais visus mus džiugino savo gerų žaidimų, tai realiai šiemet nu, visiškai bus kitokios ir tikėtina daug silpnesnės, nes tu pažiūri, kad Žirona, ačiū Dievui, išlaikė Mišelį trenerį, bet Savinio į City, Janas Kauto grįžo į City, perės dabar į Dortmundą. Pagrindinis vidurio saugas Sališas Garcia į Leverkuseną išvažiavo. Dovbikas vieną koją Romui. Erikas Garcia į Barsą, nu tai realiai visas pusė pagrindo nebėra šitos komandos, tai jau vėl visas bus kitas. Štutgartas, Girasi, pagrindinis polėjas į Dortmundą parduotas, pagrindinis gynėjas Valdemaras Antonas irgi į Dortmundą parduotas, šitas su Deniso Undavo kito pagrindinio polėjo niekaip negali iš Brightono išpirkti, nesusitarė, nes per brangų. Ito gynėjas į Bayerną irgi visa komanda praktiškai pagrindinė išsivažinėjo. Bolonija dar prie to pačio ir trenerį prarado. Mota Juventus, Calafiori gynėjas atsiskleidęs į Arsenalą, Zirgzė United. Tai gaila kažkiek tos komandos nu, pasiekė tikrai išskirtinius pasiekimus, pateko į čempionų lygą, bet nu, to tokia jau ta realybė iš tiesų to futbolo. Nu, kad tas... Jo, bet reikia pasakyti, kad nu, vis tiek visos šitos komandos yra tokios išsišokėlės, kurių rezultatai, nu gal Štutgartas, sakykim, toks istoriškai, nu, bet ir Štutgartas pastaruoju metu nedemonstravo. Antram divizionė kaip buvo. Jo, tai nu, išsišokėlės, kurių tie rezultatai praėjusią sezoną mus vis tiek taip privertė kilstant antakį. Tai labai šiaip privėjo. Tai va, tai tie rezultatai buvo aukštesni, nu, galbūt, aišku, ir per stipriai nukraujavo turbūt, bet nu, tokia turbūt ir realybė. Jo, ir tai čia tiesiog tas futbolas toks dabar jau yra, kad dideli kaip visada. Jo, praryja greičiau ir labiau iš... Man tik tai va, įdomu, kaip mes anksčiau visą laiką būdavo tas toksai, kad va, čia Müncheno Bayernas aprenka visas tas komandas ir taip realiai tą konkurenciją labai stipriai sumažina. Dabar žiūriu, kad Dortmundas realiai pradėjo vos ne tą patį daryti, ne? Nu, pasiėmė to tiesioginio savo konkurento Štutgarto du realiai pagrindinius futbolininkus pasistiprino. Valdemaro. Jo, ir Bayerno ta kryptis jau kurį laiką pasikeitusi. Labiau žiūri už Vokietijos nu, ribų. Taip, kad ir šitas transferų langas, ką Polinija iš Premier League'os, Olisėja Premier League'e. Kur jau seniai Polinija seniai medžiojo, jau kuris buvo ten, aišku. Tai va, nu bus, jo, čia vis tiek matom grįžo tos komandos į tuos pasirašymo etapus, draugiškas vyksta turai po pasaulyje jau ir toj tas pats didysis futbolas, čia kelios savaitėlės ir viskas. Ir kai tu pažiūri, žinai, atrodo, da, dėl Bayerno, jeigu grįžtant, nu, atrodo, kad galbūt net ana ta taktika, kai tu aprinkinėjai ten ir apkandžioji tuos nu, pagrindinius konkurentus, tai tau bent jau Vokietijoje garantuoja tą titulą ir taip toliau. Dabar, kai tu ten žvalgaisi į kažkokius žaidėjus ten va, Premier lygoje, dar kažkur, tai atrodo, Prancūzijoje vėlgi, tai tu ką žinau, nelaimiu tos Bundeslygos galiausiai, tai... Ir pat smagu, šiaip pat apie tą pačią Bundeslygą, tai Leverkusenas kol kas bent jau atrodo, kad kaip tik dar net stipresnis pasitiks šį sezoną, va tas pats Ališas Garcia, tai praktiškai vos ne Čiabio Alonso kopijo kaip žaidėjas, tikrai labai, labai talentingas ir tar tokį polėją
Martina Terje iš Areno įsigijo, irgi smagus futbolininkas labai, tai nu jie ir realiai nieko neprarado iš esmės. Jo, bet kad jie taip pat žaistų, bet startinės pozicijos bus neblogos, jeigu tu žiūri vat, į tą patį Bayerną, naujų trenerių, žinai, nemažai žaidėjų. Ne, tai Bayernas tai šį sezoną iš vis ten, kai ateima iš šienų, ten jėtų, tai ne. O tu važiuok, pradėk gerai, susikurk vėl kažkokie tai persvarą. Aš niekuo netikiu, nei sudėtimis, nei naujokais, nei trenerių, tai, nu. Tai va. O tuo tarpu, žinai, turi Leverkuseną, kuris visiškai tvarkingai, testinumas, geras treneris, visi motyvuoti. Andrichas greuna vaiktų, taip bendrai vertinant, nu tai... Tai va, smagu bus pamatyti ir tą patį čempionų lygoje, tą patį Leverkuseną, naujo formato vėlgi. Jo, nedaug lieka, jau grįšim tai į tas europinės kovas. Rytis va grįžt, tikėkimės, viskas jau ant tų europinių. Neaišku, kaip čia pasibaigsime tos olimpinės grūžys. Jo, dar kitą savaitę čia vėl vargsim, kažiai čia kokią sudėtim bus matyti. Nukrojavose tokia. Jo, bet po to žiūrėsime, tai ką, tai vat ir sakiau. Visvarbu, vat yra battery, mes jau ir vėm pasikrausim. Įkrauna ir gaivina, tai tikėkimės, kad ir kitą savaitę įkraus, gaivins, o šią savaitę turbūt, ne, užbaigsim tokį va, trumpesnį, kaip ir sakiau, epizodą, tai žiūrėkite futbolą, kad ir koks jis bebūtų dabar turbūt. Olimpinės žaidynės, tos keturios poros visai intriguojančios, tai, tai galėsit pažiūrėti. Atrodo, penktadienį visos rungtynės. Jo, penktadienį, antrą dieną. Tai tiek iš mūsų šią savaitę. Sėkmės ir iki. Hammerite Ultima. Hammerite.lt. Battery Juiced. Sultingas energijos užtaisas. Battery. Reach for more. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesėkingas lošimas gali sukelti priklausomybę.